Labą dieną naujienų portalo jūsų, Panevėžio žiūrovai. Šiandien tarptautinė moters diena kovo 8 ir šią dieną vyrai sveikino savo moteris, kolektyvo vyrukai taip pat sveikino savo koleges. Ir tą progą bandysiu ir aš padovanoti kelias tulpes kelioms panevežietėms. Sveikinu visas moteris, linkiu joms laimės, džiaugsmo, sveikatos, visko ko geriausio. Ar minit kovo 8-ąją? Taip. Kaip dažniausiai ją paminit, jeigu nepaslaptis? Šiandien važiuoju pas dukras ir į Kaziuko mūgį. Galbūt jau teko būti pasveikinta šeimos narių, artimųjų, ar dar tik laukia? Vakar tėtis pasveikino, šiandien vyras. Kaip manot jūsų nuomonė, ar ši diena kovo 8-oji nėra dar atgyvena? Manau, ne. Tik tai, kad pervardinta į tarptautinę tą moters dieną jau. Ar minit kovo 8-ąją? Nežinau, šiaip labai sunku pasakyti, nes, pavyzdžiui, šiandien jau į praktiką, tai su draugu nuėjom iki turgus nusipirkt gėlių šitiems kineziterapeutams. Tai paminėjom, apsidžiaugė ir dar ir kelioms grupiokiams saldainį dar nupirkam. Tai. Ar tai nėra atgyvena jūsų nuomonė kovo 8-oji? Gal dabar, nežinau, šiek tiek paprasčiau visi žiūri šitą reikalą, bet nemanau, visi daugiau mažiau kažkiek tai švenčia šitą dalyką. Ar minit kovo 8-ąją? Vyras niekada nepamiršta pasveikint, va sūnus irgi nepamiršta. Vienu žodžiu, tie, kurie užsienį gyvena, mano du sūnus, visuomet atsiunčia per kurjerį glėbį rožių. Tai vat visuomet paminėm gerai. Kaip jūsų nuomonė, ar tai nėra ta šventė, kuri jau yra atgyvena, ar ją dar galima švęsti? Nemanau, kad atgyvena. Kažkaip tai įprasta nuo senų laikų ir visą laik švenčiam. Kasgi jau pasveikino šiandien kovo 8-ąją dieną? Žinokit, aš esu kurjeris ir pati sveikinu. Ar pati minit kovo 8-ąją? Be abejo, šventė yra šventė. Tai yra pavasario šventė, moterų solidarumo diena, tikrai taip. Ar jau vyrukai jūs pasveikino kolektyvas? Be abejo. Jūsų nuomonė, ar tai nėra atgyvena? Tikrai ne. Ar minit kovo 8-ąją? Galbūt. O kodėl neminit? O ar jau teko būti pasveikinta savo šeimos narių vyrukų? Taip. Jūsų nuomonė, ar ši šventė nėra atgyvena? Aš galvoju, švenčių nebūna per daug. Atsirado vasario 14, atsirado Helovynas, taip kad kovo 8 tegul būna. Ar minit kovo 8-ąją? Taip. Jei ne paslaptis, kaip ją paminit? Oi, vaikai pasveikina dažniausiai. O galbūt jau šiandien buvot pasveikinta, ar dar tik laukia? Taip, tikrai. Iš pačio ryto. Jūsų nuomonė, ar ši diena nėra dar atgyvena? Ne, tikrai ne. Čia mūsų moterų diena. Ar minit kovo 8-ąją? Tai aš neturiu dabar, kas sveiki, šiaip sesuo gyvena, amžinatės mirus, tai jie pasveikydavo arba su viena žmona kartais, tada mylimosios neturi, tai kol kas šiandien niekur nesveikysiu. Tokias naujienas. Tai tikriausiai alternatyvų ieškot pasveikinti kokią artimąją moterį, šeimos narę, dar ką nors, taip? Galima pasveikyti, kodėl aš nieko prieš. O jūsų nuomonė, o kovo 8-oji diena, ar tai nėra atgyvena tarp mūsų šiuolaikinio pasaulio? Ten jau senovinė šventė iš vis ten, nežinau, tokia. Rusijų gal daugiau švenčia ta, gal dabar Lietuvoje nesakau, bet čia kaip senovinė šventė kažkokia. Yra motinos diena, galima tada ir sveikinti, arba tėvo diena, jeigu tėvo pasveikinti. Ar minit kovo 8-ąją? Tikrai taip. Dažniausiai kaip ją pasitinkat? Pasitinku, savo dovanų prisidavanoju, šiandien einame į koncertą su draugais, tai valinsim ir paleisim laiką. Koncertas tikriausiai du donatai su nepabaigta istorija. Tikrai taip. Tai sakykit, ar jau buvot pasveikintas savo šeimos narių, vyrukų, galbūt kolegų? Tikrai draugų esu jau nuo pat ryto pasveikinta ir vakar iš vakaro. Tai labai gera ir širdį mėla, kad atsimena, prisimena. Kovo 8-oji nepaslaptis, jog vyrai renkasi pačias įvairiausias gėlės, o jūsų žaliojoje zonoje kokias gėlės yra prieinamos ir perkamiausios? Žinoma, ši šventė yra tulpių šventė.
ir ji tikriausia neišvengiamai dominuoja šiandien. Tiesiog tos tulpės pačios įvairiausios, žinoma, mūsų salonas renkasi kuo įdomesnės, kuo išskirtinesnės, nes tikrai džiaugiamės, kad lietuviai jau spėjo priauginti mūsų kolegos. Aurelija miela mums čia gražiausių pačių žiedų priskynė. Aišku, ir olandiškų turime, norime, kad tai būtų įvairesnės, įdomesnės. Žinoma, mūsų klientai tiesiog kartais ne tik tulpėmis nori džiuginti savo mylimiausias moteris. Tai yra ir visas pavasaris, ir mimoza, ir vėdrynas, ir plūkė. Visos tos gėlės, kurios atstovauja pavasarį, nes saulė šviečia už lango, tai tegul ir nuotaika būna viduje tokia pat pavasariška. O ar atėję vyrai renkasi gėlės pagal nustatytą kainą, galbūt kažkas taip pyksta? Būna visaip, iš tikrųjų, bet dažniausia tai tiesiog galbūt žino savo moterų mėgstamus žiedus ir tas, kas tiesiog galbūt ne patys artimiausi žmonės, kokios kolegės, tai dažniausia tai yra tulpė ar tulpių gražus ryšulėlis, graži puokštė, o savo moterį dažniausiai žino, ko labiausia jai patinka, kas džiugina ir tai turbūt būna išskirtinesni kažkokie žiedai. Vienintelio ir nepakartojamo Adriano Čelentano tribut show iš Italijos. Balandžio 1 Alytuje, balandžio 2 Panevėžyje, balandžio 3 Kaune, balandžio 5 Palangoje, balandžio 6 dieną Vilniuje skambės visi Adriano Čelentano hitai. Partneriai LRT, žurnalas prie kavos, bilietai.lt.